Sveiki visi, kurie įsijungėt pagaliau YouTube'ą. Tai mes bandom daryti irgi tokius įrašus apie šitas pipirų ekspedicijas. Kai kurie galbūt apie jas girdėjot, kai kurie ne, bet pabandysiu papasakoti, kaip atrodo pipirų pasaulis keliaujant pas ūkininkus, pas supirkėjus, pardavėjus ir visus kitus, kas yra susijęs su pipirais. Tai šita kelionė nusimato gana įdomi. Kambodžos pipirai laikomi vienais skaniausių ir kokybiškiausių pipirų. Taip pat Vietnamas Daklakas ir Phuquoc. Tai tokie du pagrindiniai ir jeigu pavyks, Malaizijai yra toks regionas Saravakas. Tai ten yra tokia upė garsi Saravako ir ten yra auginama būtent šitie garsieji Saravako pipirai. Tai į Kambodžą skrydžiai pakankamai tokie sudėtingi. Tai Vilnius Stambulas, Stambulas Singapūras, Singapūras Kambodža. Paprastai skatindami turizmą jie taip labai neapsunkina pačių turistų įvažiavimo, bet į Kambodžą turėjom ten tokį niuansą, kad reikėjo šiek tiek išsispręsti su vietiniais kažkokiais tai bilietais. Stambulo oro uostas ir pusvalandis ar 20 minučių perbėgti į skrydį į Singapūrą, bet kol kas viskas aišku, tai lekiu ir žiūrim, kad ar spėsiu. Pipirų ekspedicija prasideda nuo Singapūro. Trumpas sustojimas 5 valandom. Viskas už labai brangiai, lagaminus palikau pasaugoti ir atvažiavau čia šitą gražų į sodą. Valandai pabūti ir pasidžiaugti šilumą. Tai kol kas žalia ir labai jauku. Skrydis truko apie 15-16 valandų. Pakankamai sklandus su Turkish Airlines. Na ir dabar liko paskutinis galiukas iki Phnom 17-18 valandą pakilimas, tai turiu dar 3-4 valandas pasitrinti. $1. $1, 1,000, 4,000. Yeah, okay. So $34 then for me. Yeah. 130, 80. Nu tai bandau rasti, kur apsistoti, tai tokia realybė, kad Koh Rong saloj nėra labai daug variantų.
Arba labai brangus, arba skylės. Ir šiaip labai mažai vietų, svečių namų, kur apsistoti ir turistų beveik nėra, o mintis yra pailsėti. Tai ir vieną vietą nusižiūrėjau. Ir dabar šiek tiek dar bandau pavaikščioti, pasižiūrėti, kaip čia vietiniai gyvena, tai kol kas liūdnokas vaizdas. Skurdas, vargas, purvas, smarvė, vaikai murzini, bet žmonės pozityvus kol kas. Tai žiūrim, ką turim. Koh Rong sala tokia pilna kontrastų. Tai tačiau pirmą dieną į vieną salos pusę tai toks bomžynas neblogas ir kiniečiai užvaldė visą teritoriją, labai nemandagus, labai bjaurus, tai iš karto tokį skemą uždėjo, žodžiu, dėl nuomos, tai sumokėjau už 2 dienas, bet smarvė, triukšmas, lova, patalynė ir visa kas buvo labai tragiškai ir bandžiau su ja kažkaip tartis, bet skemas taip veikia, kai nuskemina, tu pinigų negausi atgal, tai $50 buvo nuostolis. Ir tada buvo persikelta į kitą pusę. Salos sala tai labai nedidelė, gal 10 km, tai čia toks perlas Kambodžos, bet tas perlas toks gana keistas. Tai kita pusė jau pilnas hipsterinas. Britai, vokiečiai, prancūzai. Britai, aišku, iki 1-2 nakties karaokė, rėkė, klykė. Niekam neįdomu. Ramybės lengvai negausi, ypač hosteliuose. Tai va tiek, žodžiu, toksai maisto kainas brangokas šį palyginti, ne europietiškas, bet vis tiek daug brangiau negu kitose šalyse, kuriuose teko lankytis. Ir tiek žinių kol kas. Kartais negali praleisti tokių vietų ir parodyti, kokia žavi įvairovė čia slypi. Tai va, atsukam kamerą ir pafilmuojam. Tai čia gyvena žmonės. Paprašiau, kad leistų pafilmuoti žąsis. O, šitą pavyzdžiui. Deda kiaušus. O, mama. Šiaip su žąsim čia yra momentas, kad namukas. So do you keep a pig also? Oh? Can I take a look? Tai aišku, švara, higiena yra numeris 1. Ir po to galima restorane užsisakyti pavalgyti. Bet paršiukai šiaip švariai atrodo gan. Mačiau, meniu buvo. Tai va toks ūkis. Tai antram aukšte name girdėjau, kažkas televizorių žiūri. Na, taip pat ir gyvenam. Labai faini. Čia va karšta, tai visi miega. Tai Koh Rong sala, tokie labai dviprasmiški jausmai. Tokių vietų kaip šita labai daug. Bet tuo pačiu yra ir žmonių, kurie turi pinigų. Dažniausiai atvykę iš žemynės dalies. Vietinių atlyginimas čia yra apie $160. Tai toks labai kontrastingas. Tai turistas, kuris atvažiuoja, dažniausiai apsistoja hipsterinė. Ten viskas labai gražu ir tvarkinga. O nuo paplūdimio nuėjus, nežinau, 100 metrų, tu pamatai tą realybę, kuri tokia vatina yra. Ir nelabai ką tu čia gali padaryti. Gali užeiti ir pafilmuoti ir parodyti. Kartais gali duoti pinigą, bet stipru. Šiaip tai labai dažnai atrodo, kad ten nieks negyvena, ten gal tokių apleisti leistos pašiūrės, bet realiai ten yra kažkieno namai. Nu, neįtikėtina. Aišku, tie, kas keliaujat, matė tokių vietų, gal nenustebinsiu, bet kiekvieną kartą vis tiek toks sustojus
suvokimas, kad čia yra ir mentaliteto dalykas. Ir tu čia nelabai ką paaiškinsi ar dėl šiukšlio, ar dėl tvarkos, tiesiog jie taip buvo auklėjami, taip jie gyvena ir tas šiek tiek ateina, bet tai tu gali tik tai pasižiūrėti, stebėti, bet nieko tu čia nepadarysi ir tiek žinių, tiesiog. Na, išėjus iš Šabakštynų prasideda kitokie vaizdai europiečių ir amerikiečių turistų. Are you? Hey, it's me and you. Kalbant apie uodus, čia toks šiaip įdomus dalykas yra, kad uodai nuo pusės 6 atskrenda ir apie 3 valandas visus lesa. Tai šitie uodai nešioja geltonąjį drūgį, tai visi turi labai saugotis. Ir čia prie vandens problema mažesnė yra, bet žeminiai daly ypatingai. Pavyzdžiui, kur kaupiasi vanduo, visokie bliūdeliai, indeliai, baseinėliai, tai čia tokių dalykų labai vengia. O kadangi tokių skiepų paprastai keliaujant nieks neįsigyja, nepasidaro, tai kartais gali grįžti su ligom. Tai žodžiu, kalnas, ant kurio stringa arba nestringa. Pažiūrėsim, kaip man seksis. Svarbiausia gyvenime yra judėti į priekį, nesvarbu kokios kliūtis, o šitas kelias yra ne itin malonus ant 2 ratų ir daug smėlio, bet nėra ką daryti. Svarbu neišsidrėbti. Svarbu Suzuki. Laivas Okay. Kažkur tai prikuri. Fuck. Shit. I see you guys. Nu, nice. Matau priekis ar gerėja. Tai čia nekelia. Kita. Tiem tuktukam tik tai... Gerai, gal tas sukaltas normaliai.
ištirptų. Bet čia yra daugiau drąsų žmonių. Kelkraščių gal trūksta šiek tiek. Gal ženklų. O, nu, šiaip visai gerai. Pavyzdžiui, jeigu nori mankštintis ir nėra sporto klubo aplink. Galima užžiūrėti prie Palmių giraitį. Pasižiūrėti, ką gero. Šitose Palmių giraitėse mėgsta varanai būti. Gyventi ten toks malonus pavėsis jiem. O palmės čia kokios kokonats skina turbūt. Bet šiaip Kambodža man patinka. Ôi! Ao! Hả? Labas. Gali pasirodyti, kad aš tik karves ir žąsis čia filmuoju, visokius šunis, paukščius, bet įdomu, tokios karvės nematytos, bet kitas dalykas, tai pas mus jau seniai karvės tik tai pienui, o čia karvės yra darbinės. Tai va tokia karvė naudoja ją art žemė, čia ta žemė perdžiūvusi, bent jau čia šitoj saloj. Ir dar aišku pienan, tai toks maksimalus išnaudojimas. Ką padarysi? O čia dabar einu pro mangų giraitę, aš kaip suprantu, kažkokią. Čia moteriškaitė kažką tai skaba. Čia gal ne mangai, nežinau. Taip buvo atsiklausta, tai sako, kad mangai, bet nelabai kalba angliškai. Tai bandau pralysti pro tvorą. Sakė, galiu vieną suvalgyti. Tai kas čia yra, tai neįsivaizduoju. Du nukart. Su tokiu daiktu. Lipšnus šiek tiek, aišku, labai nešvarus. Čia tai atrodo kaip sraigė būtų kokia prikibus. Kvepia labai skaniai. Gal neapsinuodysiu, galiu reikės pragauti. Atsigeriam šlikštinės kavos. Vakar vaikščiau po plantacijas. Kažkokias krūmus, medžius rodžiau, geltonus vaisius. Tai spėkit, kas čia yra. Šiaip tai kvapas toks ir saldumo turi, toks nuojauta, kad nevalgyti. Buvo panašus, šiaip atrodė labai į šitos mangus, bet ta moteriškė man žodžiu sakė, kad galiu valgyti. Tai šiandien ryte atsikėliau ir paguglinau. Tai vat pabandykite atspėti ir komentaruose parašykite, ar būtumėt patikėję, kad čia yra tai, kas čia yra. Tai mes jį valgom visi gan dažnai, galima nusipirkti parduotuvėje lengvai, bet valgom ne į visą. Šiaip vietiniai valgo ir šitą geltoną dalį, kadangi jie čia švieži, aš kaip suprantu, jisai paraudonuoja, kai prinoksta pilnai. Tai tiesos akimirka. Matot šitą galiuką, ką jis jums primena? Nu, aš tai galvoju, jo, keista forma, bet
Gal čia kokią funkciją atlieka tiesiog sėkla. Bet jisai nusiskina. Na taip. Aišku, aš čia dabar pripilsiu kavinukiai visko. Ir viduje yra dalykas, kuriam atidaryti man šiaip reikėtų peilio. Kažkokio. Tai paprašysiu peilio. Can I have a knife? Oh. Tai Indijoje šiaip labai daug yra istorijų apie tai, kaip žmonės yra išnaudojami, skaitant ir vaikus. Ir jie šitą dalyką skina, o mes už jį visai nemažai mokam ir labai mielai valgom. Ir jisai turi tokios specifinės rūgšties. Aš jau, kai Šrilankoj buvau, man kažkaip pasakojo, kad žiūrėkit, iš kur perkat, nes gal iš čia prisidedat prie tų negerų dalykų. Tai žodžiu, va taip jį atidarinėjant, labai dažnai turim čia tokios rūgšties, na, kai čia pavojinga. Ir žodžiu, žmonėms visi nagai nueina, velniop. Tai čia kai kurie turi įrangas, bet pavyzdžiui šitas kiautas yra labai labai kietas. Ir dar slidus. Bet vis tiek mes iššalysim. Tai aš naudoju čia kažkokią tai šakutę keistą. Jį atidaryti. Nu, nėra kad lengva labai, bet bandom. Tai aš įsivaizduoju, kaip čia jie atidarinėja su tokiais įrankiais, aišku, turi kažkokias technikas turbūt. Bet nagus susivaryti čia turbūt yra labai lengva. Nu, žodžiu, yra čia reikalų. Vienu žodžiu. Gal čia nėra pilnai primokęs. Nežinau, kiek čia matosi. Bet viduje čia yra anakardžių riešutas. Tai va. Tai žodžiu, šitą dalį valgyt galima. Pamandyti pradaryti, kas čia yra viduje. Nu, toks sisaliukas. Aš jo gal neragausiu. Turiu dar vieną, noriu nusiplauti, šitas dar neplautas. O čia yra anakardis viduje. Tai va, perkat riešutų kremą anakardžių, tai žinokit, kad kiekvieną iš jų reikia išardyti. Šitos reikia skinti, kokio dydžio yra. O mes juos kapojam ir vargą nematom. Ir neužjaučiam visų skynėjų, rinkėjų ir pakuotojų. Tai kai nueisi dabar pirkti riešutų, tai paklauskit, ar žino, iš kur tai riešutai. Tai va, einam pusryčiauti. Kava irgi beje labai šlykšti. O rytoj jau keliamės į Kampotą. Šiandien paskutinė naktis Koh Rong saloj. Nėra čia daugiau ką matyti. Biškai buvo sušilta, pasideginta, paplaukiata. Ir pakeičiu šiandien dar vieną viešbutį vienai nakčiai, nes rytoj prasideda Chinese New Year. Tai čia visa sala išpirkta kiniečių, čia jų šiaip yra labai daug. Iškart gali jaust pagal mentalitetą, kad ne vietinis. Tai rytoj keliuos į žemyninę dalį su laivu ir įdėsim pipirų plantacijas. Va.
Tai va, pirmas bandymas editinti movie, visą klipą. Tai čia sėdėjau dabar gal 2-3 valandas, šiek tiek YouTube, kaip tą daryti, aišku, nebuvo laiko prieš važiuojant. Ir rezultate kažką čia ištraukiau, kažką čia įkišau iš tų atminties kortelių ir visas filmas dingo. Tai va, tai dabar bandysiu viską perdaryti iš naujo. Tai dabar, kadangi jūs jau pažiūrėjote, tai turbūt pavyko. Tai jeigu patiko, paspauskit like, subscribe, nes video bus daugiau. Pirmas bandymas, kai kur neužkalbėta, kažkur tai nepakomentuota, matosi iš karto kliurkas. Pasistengsim, kad būtų aiškiau, tiksliau ir be visų ir taip toliau. Iki.